Labai daug. Tvaros. Čia į antrą aukštą svarau iškartiesiai. O, šautuvą turiu. Šūdina, bet turiu šautuvą nors kartą, kurva. O, light paėmiau. O, kurvamų paėmiai. Nu, blėt, yra ten 40, kiek ten. Ša. Pohui. Atbėga, atbėga, seni. Žiūrėk, kas kur stovi, žiūrėk, gėlėse. Kaip mes jį apipisom? Abudu. Ša. Vėl gėlėse, žiūrėk, sėdžiu. Kurva, sovinių nepalikai, piskiau tu. Ateina, ateina, ateina. Palauk, palauk, į viršų, iki viršų. Tuoj aš įjimsiu, žiūrėk. Jis dar manęs nemato. Dar vienas. Dar vienas ten yra. Neimto gulinčio tik. Kurva, nedaug reikia mano mėsa senė. Suka, pizdarė ta. Tu nu... Dar vienas. Kėlį tą padlą. Granatą. Šildą. Palauk, greitai šildą paimu. Atbėgu. Kur? Laukė? Kur tu? Kur jisai, blėt? Kažkur girdžiu bėgioja, nakui. Visus aukštus šluoju, seni. Atbėgu. Blėt, amui, mus seni, nakui. Eik tu, nakui, mes čia pavarim. Bet kaip mes jūs čia? Blėt, nežinau, man atrodo. Jie ką video? Blėt, nežinau, ar filmuoja, palauk, užeisiu.